Šiaip bendras įspūdis labai geras yra. Teko praleisti porą iššūkių dėl gimtadienio ir renginių, kuriuos teko atlaikyti. Bet įspūdis labai geras ir tikrai jaučiuosi geros nuotaikos, didesnės motyvacijas savęs gavau kažkodėl. Tikėtis, tai čia gali visų pirma susirasti fainų žmonių, kurie nori pasiekti kažko daugiau. Ir ne tik tais, nebūti tais eiliniais pilkamuose. Su jais susipažinti ir tapras ir pats tobulėti kažkiek. Ir tiesiog smagaus laiko gali tikėtis ir daug gerų žinių. Ir nu, jaučiu svarbiausias tas dalykas, ką sužinojau iš šito iššūkio, yra tai, kad pradėjau investuoti daugiau į save, į savo išprusimą, į savo mokslą. Nes, nu, aš manau, tai dabar yra, dabar, kaip suprantu, tai yra geriausia investicija, ko jau gali gauti. Tiesiog visiems tikrai noriu parekomenduoti apsilankyti šitos iššūkius, jeigu yra galimybė, jeigu kainuoja tikrai nedaug. Jeigu tik yra noro ir laiko ir galimybių, būtinai.